Įtemptos, labai sunku buvo vadovauti komandai, nes labai didelis triukšmas, ypatingai buvo, sakau, svarbi koncentracija, truputį gal kažkiek iš to didelio noro praradom tam tikrų kamuolių, neatsitvėrėm, neatsikovojom, bet po dviejų kėlinių tikrai daug ramiau į viską žiūrėjom, daug ramiau ir žaidėjai adaptavosi, priprato prie triukšmo ir pavyko pabėgti. Ne? Ne kokios mintys, natūralu, kaip pralaimė, bet atsakau, pasižiūrėjom, kur strengam, kur yra problema, realiai gerus metimus susikūrėm, tiesiog nepataikėm, tai negalėjom išsibalansuoti labai stipriai. Ir tos pačius metimus stengiamės susikurti, po to atsirišo krepšys, kažkiek susimetėm. Vieną tikrai noriu pagirti, nepraradom kovingumą, iki pat galo realiai kovojam, tas labai svarbu mūsų komandai. Jau pamanot, kad turbūt 18 ar net daugiau atkovotų kamuolių politikas, ką tu pasako komanda, kai pusfinalyje? Charakteris, nežinau, charakteris, noras laimėti, noras nugalėti, ne kiekvieną dieną finalinis ketvirtas, tai vien tik tai sakau, atsidavimas aikštelėje negalint savęs, fantastiška. Taras Vilevičius, trečiam kėlinyje pataikytų kelis svarbius metimus ir užvedė emociškai komandą. Kiek šitas emocinis lyderis visam sezone buvo svarbus? Tai visą laiką visi išlenda, tai vienas, dėl ko mes esam ir stiprūs, nes vieną kart vienas gali tas emocinis lyderis, kitą kart kitas būti emocinis lyderis, tai yra mūsų, sakau, kaip vizitinė kortelė, labai sunku prieš mūsų komandom ruoštis, nes nežinai, kas gali tos rungtynės iššauti, bet kai duoda tokią bangą, negali sustoti. Tos finalas, Mažeikiai, aišku, turėsit mažiau laiko negu jie palisėti, ką galite apie tai? Aš Rubinį tą patį pasakiau, galiu pasikartoti finalai tam, kad juos laimėjo, tai pirmas dalykas reikia nusiraminti, susidėlioti visas detalės, ką norim naudoti, ką norim žaisti. Svarbiausia, jų vaikinam, kad išsimiegot savo ramiai, palsint kūną, atlikti visas procedūras, kurias reikia ir rytoj įtrauktis, viskas.